Ar iš tikrųjų ženklai yra tarsi šventos karvės, kurių nurodymų reikia laikytis besąlygiškai? O kas jei tos ženklus stato tokie patys žmonės kaip ir mes, kurie kartais klysta? Plačiai spaudoje nuskambėjusi istorija apie kelyje Kaunas Jonava 4 valandas trukusi nesusipratimą tarp vairuotojų ir policijos pareigūnų po truputį gauna pagreitį ir aiškumą. Tąsyk dėl neva viršyto greičio sustabdytas vilnietis Milvydas Juškauskas dabar tikina, kad toje vietoje pastatyti kelio ženklai tiesiog netitinka numatytų standartų. Ta vieta buvo atvykę 3 komisarai, iš viso 6 Kauno rajono policijos komisariato pareigūnai. Ir kaip pastebėjau, jie nei vienas nesuprato to dalyko, kad ženklai turėtų atitikti standartus. Nors pagal statymų nuostatas, būtent policijos įstaigų vadovų paskirti asmenys turėtų derinti visų ženklų statymą. Pasirodo, pagal Lietuvos kelio ženklų ir šviesoforų naudojimo standartą, greitis kelyje negali būti mažinamas itin drastiškai. Pavyzdžiui, nuo 100 km per valandą iki 50. Greitis turėtų būti mažinamas palaipsniui ir nedaugiau kaip 20 km per valandą greičio skirtumo. Kitaip sakant, jei kalbėsime apie konkrečiai jau minėtos istorijos vietą, tai štai čia, kur baigėsi Kauno miestas, leistinas greitis turėtų būti 100 km per valandą. Mat, pasibaigus miestui, prasideda kelias su skiriamąja juosta. Todėl greitis čia negali būti iš karto sumažintas daugiau kaip 20 km per valandą. Ir pirmas greičio ribojimo ženklas turėtų būti ne 70 km per valandą, bet 80. Ir greičio mažinimas būna būtinai laipsniškas, negali būti, kaip jūs ir minėjot, iš 100 km iš karto pereiti iki 50, turi būti per tam tikras pakopas pereiti, nuo 100 km 80, 60 ir paskui reikiamas. Kalbinti standartizacijos departamento specialistai taip pat pripažino, kad pagal Lietuvoje dar 1995 metais priimta standartą greitis turi būti ribojamas laipsniškai. Taip pat yra numatyta, kaip turėtų būti pastatytas ženklas, koks jo atstumas nuo važiuojamosios dalies, kiek kartų ženklai turėtų dubliuotis. Prisiminus minėtą atvejį, vilniečio tikinimu iki 70 km per valandą greitį ribojantį ženklas pastatytas netinkamai. Jis toli nuo kelio, prastai matosi, o važiuojant antrą juostą jo iš viso gali nepastebėti. Ta ženklo stovė 7,5 metro nutolęs nuo važiuojamosios dalies krašto ir dar labai žemai pievoje pastatytas, todėl lenkiant bet kokį automobilį jo paprasčiausia nematai, o už kelių šimtų metrų policijos pareigūnai su greičio matuokliais jau traukia atsakomybę už to greičio, už to ženklo nevykdymą. Beje, kaip ir užmiestyje, tokia pati taisyklė dėl greičio mažinimo galioja ir mieste. Ir čia greitis turėtų būti mažinamas palaipsniui. Taip pat ten, kur vyksta kelio remonto darbai ar pastatyti laikini ženklai. Tačiau, pavyzdžiui, iš užmiesčio kelio pasukus į miestą, greitis nėra mažinamas palaipsniui. Todėl 90 km per valandą greičių skriejantis automobilis įveikęs posūkį ir įvažiavęs į miestą ar gyvenvietę, yra priverstas taigi stabdyti ir mažinti greitį nuo 90 km per valandą iki 50. Vis dėlto, ką daryti vairuotojui, jei pakelėje stovintis kelio ženklas akivaizdžiai prieštarauja nustatytam standartui? Vienareikšmio atsakymo kol kas matyti nėra. Tai turėtų išaiškinti vyriausiasis administracinis teismas. Aš manau, kad vadovaujantis protingumo kriterijais, standartų netitinkančio ženklo nuorodas tai yra niekinės turbūt, taip reikia suprasti. Ir jeigu nuorodas niekinės, tai ir vykdamas jau tada vertintinas kritiškai. Kelia Kaunas Jonava prižiūrinčių Kauno rajono policijos pareigūnų komentaro dėl galimai standartus netitinkančio ženklo gauti nepavyko. Tačiau mūsų žiniomis policijos departamentas dėl abejotinų ženklų pradėjo tyrimą. Kas atsakingas dėl susiklosčiusios situacijos?